Labas rytas, susitinkame ketvirtą savaitės dieną, Birželio 7-ąją, kuri tikėkimės bus darbinga ir dar labiau vasariška. Tikėtina, kad gražių orų ypač laukia kino seansų po atviru dangumi rengėjai. Kaip tik šiandien Vilniuje šio laikinio meno centro kiemelyje startuoja jau trečius metus skaičiuojantis projektas Kinas po žvaigždėmis, kurio programa šiemet išties įspūdinga, turininga, 36 filmai, iš jų net 8 premjeros, ypač didelis dėmesys bus skiriamas lietuviškam kinui. Taigi puikia galimybė nuo ketvirtadienio iki šeštadienio turiningai leisti vasaros vakarus saulei nusileidus. Nu, o kol rytas, pažvelkime, kokių naujienų jis pateikė spaudos puslapiuose. Birželio 6 dieną netekome šviesaus atminimo profesoriaus Justino Karoso. Lietuvos padangėje užgeso dar viena žvaigždė. Justinas Karosas buvo ir liks pavyzdys ateinančioms kartoms, kaip santūriai, tyliai, bet nepaprastai išmintingai daryti didelius darbus, reikalingus gimtiniai ir Lietuvos žmonėms, rašo Respublika ir primena, jog atsisveikinimas su Justinu Karosu šiandien vyks nuo 18 valandos Šventų Jonų bažnyčioje, o laidotuvės numatyto šeštadienį 11 valandą Antakalnio kapinėse. Užsitęsusi eurozonos krizė parodė ir teigiamą pusę. Nuogastavimai dėl eurozonos kilimo sumažino naftos kainas, todėl tikimasi, kad atpigs degalai. Pastaruoju metu vertėtų stebėti ekonominius procesus Kinijoje ir eurozonoje. Jei Graikija liks eurozonoje, matyt atsiras nauja erdvė naftos kainoms kristi, nes tai reikš eurozonos skolų krizės gilėjimą, aiškina Seb Banko prezidento patarėjas Gintaras Nausėda. Taigi planuojama, kad pirmieji pokyčiai šalies degalinėse bus matomi jau po mėnesio. Prognozuojamos 10% mažesnės degalų kainos, informuojama Vilniaus dienoje. Šią savaitę Kauno technologijos universitete buvo inicijuota diskusija, per kurią išreikštos specialistų nuomonės ir požiūriai į tokius projektus, kaip Visagino atominė elektrinė, suskystintų dujų terminalas, šilumos ūkio reforma. Daugelio ekspertų nuomonė, pasirinkdama atominės elektrinės statybos kelią, Lietuva dar labiau tolsta nuo pasaulio tendencijų, kuo geriau panaudoti neišsenkančius žalios energijos išteklius. O išlaidos susijusios su terminalo eksploatacija didins dujų kainą vartotojams, kuri dar pakils ir dėl akivaizdaus dujų suvartojimo šalyje mažėjimo. Mokslininkai žalią šviesą uždegtų biokurui, rašinys Lietuvos žiniose. Pernai draudikams rečiau nagrinėti teko atvejus dėl įmonėms ugnies sukeltos žalos, tačiau vidutiniai gaisrų padaryti nuostoliai buvo kone 10 kartų didesni, nei bet kuri kita rizika rodo IF draudimo tyrimo duomenys. Su saugos tarnybomis sujungtas prieš gaisrinės apsaugos sistemas turinčios įmonės pernai kilus gaisrui patyrė vidutiniškai apie 12 tūkstančių litų nuostolių. Ir nors gaisrai visame pasaulyje didžiausi nuostolių keliai, tiesa ta, kad nei draudikai, nei verslas nededa didelių pastangų nuo jų apsisaugoti. Išsamus rašinys apie tai verslo žiniose. Varžybose Šveicarijoje disko metikas Virgilijos Alekna pasiekė įspūdingą geriausią sezono rezultatą. Įrankį nuskraidino 68 metrus 79 centimetrus. Taip toli žinomas lengvaatletis disko nebuvo numetęs nuo 2009 metų. Varžybose gerai pasirodė ir Aleknos įpėdiniu vadinamas 21-erių Andrius Gudžius, užėmęs trečiąją vietą. Jis diską numetė 62 metrus 90 centimetrų, pagerino asmeninį rekordą ir įvykdė Europos čempionato normatyvą. Plačiau apie mūsų sportininkų sėkmę skaitykite Lietuvos ryto sporto arenos skiltyje. Per pastarąsias kelias dienas dėl žmonių nenuovokumo motinų neteko du stirniukai, teigia Lietuvos rytas. Žmonės laukose pamatė vienus stirnų jauniklius, puola jų glostyti, šerti, o suaugusios stirnos po to mažylius atstumė. Štai Vilniuje Kalvarijo gatvėje gyvenantis vyras netoli namų išvydęs stirnos jauniklę, parsivežė ją į savo butą, mat pamanė, kad gyvūnas pasimetė nuo motinos. Pagirdęs gyvūną pienu, vyras paskambino gyvūnų globėjų asociacijai ir sulaukė pylos. Kodėl, skaitykite rašinyje, perdėtas žmonių rūpestingumas stirnoms tik kenkia. O dabar žvelgtelėkime, kuo Birželio 7-oji galėtų būti įsimintina. Štai vienas įvykis Lietuvoje. Šią dieną 1926 metais Lietuvos Respublikos prezidentu išrinktas Kazimieras Grinius, vienas pirmųjų Lietuvos demokratų, varpininkas, gydytojas ir knygnešys, paskutinis demokratiškai išrinktas tarpukario Lietuvos prezidentas. Beje, po mirties Kazimieras Grinius apdovanotas žūvančiųjų gelbėjimo kryžiumi už žydų kilmės Lietuvos žmonių gelbėjimą per holokaustą. Nuo 1930-aisiais pirmoji nepriklausomos Lietuvos aukštoji mokykla, Lietuvos universitetas, Kaune pavadintas Vytauto didžiojo vardu.
O už Atlanto 1775 metų birželį jungtinės kolonijos pakeitė savo pavadinimą ir pasivadino Jungtinėmis valstijomis. 1929 birželio 7 Romoje atkurtas Vatikanas, mažiausia pagal plotą nepriklausoma valstybė pasaulyje. 1960 įsimintina Saudo Arabijoms moterims, kadangi jos įgijo teisę gauti išsilavinimą. Na ir 1965 Sony Japonijos rinkai pristatė pirmuosius pasaulyje vaizdo magnetofonus. Štai tiek. Šiandien sakau geros dienos, produktyvios veiklos ir iki rytojaus.